vos galėčiau skristi. Savo spalvos, nesvarbu prieš vėją ar palei. Ingos veide kol kas nieko. Kas ne, be kita, bet Inga čia turėtų rezonuot. Pagal idėją, dainuojamoji poezija turėtų... Bet Inga dar nėra pikta, viskas gerai. Okay. Visada kartu žinotume savo kelią namo. Oh, oh, kelią namo, kad ir kur jie bebūtų, kad ir kur jie bebūtų. Wow. Oh, oh. Silvija. Kaip gražu. Ačiū. Kaip labai ačiū. Inga. Gražu, Silvija, iš tikrųjų. Ir kas man labai patiko, aišku, aš labai stengiuosi įsiklausyti ir į savo kūno pojūčius klausant atlikėją. Tai mano kūno pojūčiai nenorėjo, kad tai baigtųsi. Man buvo įdomu iki pat galo. Ir kas man tikrai labai patiko, kad jūs dainuojat apie tai, ką jūs suprantat. Kad, nes labai dažnai jauni žmonės nori per greit užaugti arba liečia tas temas, kurios yra tiesiog dar nepatirtos. O norisi, kad dainuojama būtų jau apie išvadas, o ne apie, apie tai, ko tu nepatyręs ir tada sunku įžodinti tas būsenas. Tai todėl aš labai giriu už tai, kad jūs nebėgat paskui kažką, o dainuojat tą, ką pati suprantat ir tikrai išnaudojat savo dabartinę patirtį kaip medžiagą kūrybai. O kūryba iš vis yra procesas. Kūryboje tokio daikto kaip rezultatas nėra, ypač jeigu svajojat apie ilgai trunkančią istoriją ir tikrai savo vietą ir vaidmenį scenoje. Tai tikrai mano dideli komplimentai. Ačiū. Gerbiami teisėjai, pradėkime balsavimą. Aš pradėsiu tada nuo tikrai taip. Mario. Silvija, ne. Šį kartą ne. Aš iš principo visada atkakliai už kūrybą. Aš suprantu, kad duos taip. Ir man atrodo, kad... Bet aš neturiu teisę sakyti ne, todėl sakau taip. Jau geriau. Ačiū. Silvija, jūs turite du taip ir jūs keliaujate į kitą etapą. Ačiū.